Sveiki, čia Marijampolės televizijos žinios. Pradžioje naujienų trumpai. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Marijampolės filialas sunkmetį pasitinka su nauja vadove. Europos paveldo dienos puikus metas iš arčiau susipažinti su naujam gyvenimui prikeltais objektais. Tėvystės įgūdžių ugdymo programoje neįtikėtini metai dalyvavę tėvai džiaugiasi įgytomis žiniomis. Daugiau nei kelis dešimtmečius renkiama olimpinė mylė vis dar nepraranda populiarumo. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Marijampolės filialo susirinkime nariams pristatyta nauja vadovė. Jau keletą mėnesių dirbanti direktoriai žada suaktyvinti verslo bendruomenę, tačiau tuo pačiu supranta ir didžiulius iššūkius. Nes, kaip pabrėžė rūmų generaliniai direktoriai, verslas šiuo metu balansuoja ant išlikimo ribos, o atėjusius sunkius laikus keis dar sunkesni. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Marijampolės filialo nariai rinkosi į visuotinį susirinkimą, kuriame rūmų generalinė direktorė Olga Grigienė susirinkusiems nariams pristatė naują Marijampolės filialo direktorę Kristiną Grigę. Naujoji vadovė pasiryžusi į filialo veiklą įnešti pokyčių ir suaktyvinti verslo bendruomenę. Filialą radau tokį labai pasyviai veikiantį, atliekantį tik tai pagrindines funkcijas, na, o mano pačios išsikelti iššūkiai tai suaktyvinti Marijampolės verslo bendruomenę, organizuoti daugiau renginių ir pritraukti daugiau narių. Noras yra parodyti, kad rūmai nėra tik tai skirti didelėm organizacijom, dideliom įmonėm ir verslams. Rūmai yra atviri visiems, ir smulkiems, ir mažiems, ir tiesiog visai miesto bendruomeniai. Šiuo metu Marijampolės filialas vienyje 52 narius. Vadovės tikslas dar šiemet šį skaičių padidinti dar bent keletu. Marijampolės filialo tarybos pirmininkas Vygantas Subačius sakė, kad su nauja vadove siejama ir nemažai vilčių. O bendrą situaciją apžvelgusi Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų generalinė direktorė neslėpė, kad lengva niekam nebus. Pastaruoju metu tai verslas turi be galo daug problemų. Rūmo pagrindinė misija, tai veikla tiesiog yra burti, atstovauti verslo bendruomenę, o šiais sudėtingais laikais tai tikrai na, pagrindinis akcentas tai kaip padėti verslui, kaip rasti tą bendrą susitarimą su vykdančiaja, valdančiaja dabar valdžia ir visumoji, kaip niekad negalvojom, kad teks grįžti prie apskritai verslo egzistencinių klausimų, nes dabartinė energetinė krizė turbūt nustelbė prieš tai visas buvusias krizes. Verslo interesus atstovaujančios organizacijos vadovė sako, kad verslas šiuo metu apskritai balansuoja ant išlikimo ribos. Daugelis įmonių skaičiuoja ne ką kitą, o laiką, kiek pavyks išsilaikyti. O didžiausi sunkumai dar tik laukia. Vien tai, kad šiandien dienai mes svarstame aišku ten NMA pakelimą ir taip toliau, taip yra aktualu visuomeniai, bendruomeniai, bet reikia visų pirma suvokti, kad neišsprendus verslo problemų mes neturėsime tos ateities, nereikės iš viso apskritai atlyginimų niekam mokėti, nes verslo gali nebelikti. Na, o Marijampolės filialo vadovė tikisi, kad nepaisant sunkmečio pavyks suvienyti kuo daugiau verslų ir sėkmingai atstovauti jų interesus. Kuomet verslininkai kreipiasi į mus dėl energetinių kaštų patiriamų, dėl tarkim jų veiklos apribojimų, mes tuomet kreipiamės į aukštesnės instancijas, tokias kaip vyriausybė ar Seimas, Seimo nariai ir prašome ateiti, diskutuoti arba keisti tam tikrus reglamentus. Čia yra pagrindinė mūsų filialo funkcija ir visų rūmų funkcija. Tai tiesiog atstovauti interesus. Na, o patys filialo nariai čia turės galimybę gauti ir tiesioginės naudos įmonei, plėsti kontaktų ratą, mokytis ir tobulėti. Kviesime į atvirų durų renginį, kuris vyks spalio 6 dieną. Taip pat kviesime į įvairias konferencijas,
verslo apdovanojimus. Šiemet kartu su Marijampolės savivaldybės administracija planuojame skelbti konkursą, rinksime sukurtą produktą, inovatyvią paslaugą, kurią apdovanosime prizu. Renginiai tikrai yra atviri, galima užsiregistruoti ir ateiti, pasiklausyti, pasižiūrėti, kuo rūmai gyvena, ką mes veikiame, kokie žmonės renkasi. Yra tikrai tokios stiprios įmonės, kurios ne tik kad Marijampolės filialui, bet ir visai Lietuvos pramoniai yra labai labai svarbios. Tai pavyzdžiui, kaip ir pieno konservai, sakykim, taip Mantinga, tai vienos iš vedančiųjų Lietuvos įmonių. Tai tikrai Marijampolės filialas atrodo bendrame žemėlapyje labai stipriai. Ta verslo bendruomenė, aišku, kaip ir visada labai norėtųsi, kad gal būtų kažkiek aktyvesnė, nes matome tikrai nemažą potencialą, labai tikimės, kad taip nauja filialo vadovė duos tą proveržį, kad jungti didesnį skaičių įmonių, bet visumoj tai yra viskas gerai su to Marijampolės verslu, labai tikiuosi, kad išgyvens šitą sunkią krizę, ko ir norėtųsi palinkėti. Rugsėjį Lietuvoje šurmuliuoja Europos paveldų dienų renginiai. Jų šie metai tema – tvarus paveldas. Vakar visuomeniai buvo pristatyti tvarkybos darbai dviejuose paveldo objektuose – Marijampolės muziejaus rūsyje ir Bulotų namuose. Renginyje buvo galima susipažinti ne tik kokie darbai atlikti, bet ir kaip įveiklinti naujam gyvenimui prikelti paveldo objektai. Šių metų paveldo dienų renginiai kviečia pažinti greta esantį kultūros paveldą, suvokti jo vertę, išmokti ją saugoti ir išratingai naudoti. Kaip tai daroma Marijampolėje, buvo galima susipažinti, apsilankius Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejaus rūsyje bei Bulotų namuose. Abu šiuos pastatus naujam gyvenimui prikėlė bendrovė Vidara. Džiaugiame iš tais paskutiniais mūsų darbais. Šiandien dieną jie pilnai įveiklinti. Žmonės renkasi, žmonės mato tas Marijampolės paveldą, nes yra Marijampolės istorija, tai yra mūsų visų istorija. Ir tikrai tai yra išskirtiniai objektai. Marijampolė turi labai mažai paveldų. Dėl to juos reikia tvarkyti. Labai gerai, kad Marijampolės savivaldybėje tikrai stengiasi juos prižiūrėti, stengiasi juos jais rūpintis ir stengiasi juos įveiklinti. Paveldo objektus pastoviai reikia prižiūrėti, pastoviai reikia tvarkyti. Dėl to yra tikrai dar objektų yra Marijampolėje, kuriuos galima sutvarkyti. Vienas iš tokių objektų – Kvietiškio dvaro grūdų sandėlis. Tai pastatas unikalus ir ko gero savo funkciją ir technologinę įrangą jis reikšmingas ne tik Marijampolėje, bet ir Lietuvoje. Tai manyčiau, kad greičiausiai ir greitų metu šitas pastatas iš tiesų turėtų būti atkreiptas ir vykdyti tvarkybos darbai. Tai manau, kad tas turėtų labai greitai vykti, nes vyksta ir diskusijos, ką daryti su šituo, kaip jį pritaikyti visuomeniniai veiklai. Jis yra perduotas savivaldybės žinion ir iš tiesų labai aktyviai įsitraukia ir pati savivaldybė. Tai manau, kad toks vienintelis dabar šiai dienai objektas, kuris tikrai reikalauja dėmesio. Aš galėčiau kaip architektas ir paveldo specialistas pasidžiaugti vykstančiais darbais. Aišku, viskas priklauso nuo finansavimo, nes paveldo tvarkyba ji nėra eilinė ir ji paprastai pakankamai brangiai kainuoja. Taigi tas finansavimas kartai išlubuoja, bet paskutiniai darbai, ir kur mes čia stovim, tai yra krašto muziejaus rūsys ir Bulotos namas, tai yra puikūs pavyzdžiai, kaip galima tokius reikšmingus objektus įgyvendinti ir labai gražiai sutvarkyti ir pritaikyti visuomeniniai veiklai. Renginio metu buvo pristatyti krašto muziejaus rūsyje atlikti tvarkybos ir statybos darbai. Ši vieta prieš keletą metų atrodė visiškai kitaip. Tuomet rūsyje buvo galima vaikščioti tik pasilenkus, jį sėmė vanduo. Susirinkusieji turėjo galimybę pamatyti, kaip rūsys sutvarkytas ir pritaikytas muziejiniai veiklai.
Kitas reikšmingas, naujam gyvenimui prikeltas ir miestą papuošęs pastatas žymaus tarpukario advokato, visuomenininko, politiko Andriaus Bulotos ir jo žmonos Aleksandros namas. Tokių medinių to meto pastatų mieste išlikę vos keletas, todėl kultūros paveldo objektas yra vertingas ir istorinė, ir architektūrinė prasme. Bulotų namų tvarkymo darbai truko net 5 metus. Restauruojant pastatą buvo išsaugota daug autentiškų detalių – unikalios kampinės spintos, koklinės krosnys, langai ir kitos detalės. Renginio dalyviai turėjo galimybę apžiūrėti, kaip šis pastatas pritaikytas muziejiniai edukaciniai veiklai. Susipažinti su šiuo metu baigiamai įrengti ekspoziciją Bulotų namai tarpukario miestietiškos kultūros atspindžiai. Marijampolės visuomenės sveikatos biuras įgyvendina pozityviaus tėvystės ugdymo programą Neįtikėtini metai. Grupiniuose užsiėmimuose tėvai mokosi skatinti vaikų socialinę ir emocinę kompetenciją, stiprinami pozityviaus tėvystės įgūdžiai, puoselėjimas tėvų ir vaikų bendradarbiavimas. Mokymus jau baigę tėvai džiaugiasi naujomis žiniomis, kurias jau pritaikė savo šeimose. Lietuvoje tėvystės įgūdžių ugdymo programa Neįtikėtini metai skaičiuoja dar tik 3 metus. Pasaulyje ji nebe naujiena, yra taikoma 25 užsienio šalyse. Prieš 30 metus Jungtinėse Amerikos valstijose sukurta programa tėvams, vaikams ir pedagogams ne tik padeda spręsti konkrečias šeimų problemas, bet ir skatina permastyti vaikų auklėjimą. Lietuvoje įgyvendinamas programos modulis skirtas iki mokyklinio amžiaus tėvų vaikams. Marijampolėje šią programą vykdo Marijampolės visuomenės sveikatos biuras. Mes padedam formuoti tam tikrus įgūdžius, tėvystės įgūdžius, kurie padėtų tiek stiprinti ryšį su vaikais, santykį, įgilinti, kurti pasitikėjimo, tokiu saugumu grįstą santykį ryšį. Taip pat tėvams padeda mokyti vaikus kompetencijų, tokių kaip emocinė kompetencija, kaip socialiniai įgūdžiai, kaip kalbos turtingumas. Nepaliekam iš tikrųjų ir pasiruošimo mokyklai klausimo, nes tai irgi yra aktualu šiame amžiaus tarpsnėje. Ir turbūt vienas iš tikslų yra geresnė tėvų savijauta. Tėvai geriau jaučiasi po šitų mokymų, jie yra ramesni. Jie yra daugiau žinantys, tai reiškia, kad jie jaučiasi kompetentingi, mažėja nerimo, jie žino, ką kada naudoti. Programos Neįtikėtini metai mokymai remiasi bendradarbiavimo modeliu. Mūsų procesas labiau grįstas tokiom diskusijom, įžvalgom, bendradarbiavimo. Mes tarėmės visi kartu ir mes dirbam kaip komanda. Ir mes tikim, kad ekspertais yra tėvai, ne mes. Nes jie geriausiai pažįsta savo vaikus ir jie žino, kas jiem veikia ir kas neveikia. Tai mes labai tikimės ir tėvų įsitraukimo, o pačios moderuojam diskusijas, įsitraukiam, kada reikia mūsų, kartais mums reikia tik padrasinti ir palaikyti, o kartais reikia kažkokių žinių. Programos moduliai, kurie šiuo metu diegiami Lietuvoje, gerina tėvystės įgūdžius, o pagerėję įgūdžiai teigiamai atsiliepia ne tik vaiko, bet ir visos šeimos gyvenimo kokybei. Programoje iš tiesų turime tokias temas, kaip žaidimas, vaiko vadovaujamas žaidimas ir tėvam tikrai yra svarbu ne tiek tėvam vadovauti ir sakyti, kaip žaisti, bet stebėti, kaip vaikas pats nori žaisti ir tokiu būdu padeda vystytis vaikų kūrybiškumui. Kalbam apie socialinį, akademinį, emocinį vaikų ugdymą, apie namų taisyklės, namų režimą, pareigas, kurias jau tokio amžiaus vaikai galėtų turėti namuose. Kalbamės apie probleminio elgesio valdymo būdus, pavyzdžiui, ignoravimas, pertraukėlė nusiraminimui. Kalbam, kaip tėvai galėtų vaikus mokyti problemų sprendimo,
Na ir žinoma, daug kalbamės ir apie tai, kaip patys tėvai tam tikrose situacijose galėtų labiau nuraminti save tokiu būdu ir mokant vaikus nusiraminti ir mokytis valdyti tas situacijas netikėtas kartais, į kurias jie patenka. Marijampolėje surengtus mokymus baigusios iki mokyklinukų mamus džiaugiasi, kad užsiėmimuose įgijo naujų žinių, kurias jau pritaikė savo šeimose. Išsinešiau labai daug naujų dalykų, naujų patirčių, kaip bendrauti su vaikais, kad tuos santykius pagerinti ir kad jie tikrai būtų kur kas malonesni negu tam tikrose vietose būdavo. Pats mokymo procesas buvo labai įdomus ir labai naudingas dėl to, kad mes susitikdavome su savo kolegomis, bendraminčiais, kitais tėvais, kur turėjome bendrą tikslą. Visi buvom suinteresuoti pagerinti savo santykius ar ne, išmokti naujų dalykų. Ir diskusija su tais tėvais, pasitarimas, kas yra gerai, kas pavyko, kas nepavyko. Tai vat, tas turbūt buvo įdomiausia. Šitas projektas apskritai leido sustoti, pažiūrėti į save, į savo vaikus iš kitos pusės, kartais gal net pažvelgti situacijas iš vaiko perspektyvos. Antras buvo, kad apskritai gavau įrankių elgtis nechaotiškai, ramiai ir gebėti tiesiog pritaikyti labai labai paprastus, sistemingus, aiškius tokius metodus ir tapo mums lengviau. Atsirado ramybė manyje, atsirado supratimas savo vaiko, jos gal net toksai priėmimas, nes kartais mes primetam kažkokių tai tokių savų klišių, kaip čia turėtų būti, kaip neturėtų būti, o tiesiog supranti, kad tai, kas yra, iš tikrųjų yra natūraliausia ir gražiausia. Labai džiaugiu šito projektu, nes pajutau didžiulę bendrystę, kuo tas projektas, man atrodo, apskritai yra nuostabus. Pajauti tai, kad ne tu vienas esi kartais su tais savo šūsnių emocijų didžiulę bangą ir kad kitie lygiai taip pat jaučiasi ir tam projekte tu gali būti nuoširdus, pažeidžiamas ir suprastas. Naujos grupės iki mokyklinukų tėvams mokymai prasidės rugsėjo 19 dieną. Užsiėmimai vyks pirmadieniais nuo 18 iki 20 valandos. Šių metų spalį startuos naujas programos modulis, skirtas tėvams auginantiems mokyklinio amžiaus vaikus. Neįgaliai iš Marijampolės organizacijų, o taip pat ir svečiai iš kitų miestų šiandien rinkosi kasmetinėse olimpinės mylios varžybose. Apie 90 sportininkų jėgas išbandė tradicinėse rungtyse ir džiaugėsi proga susitikti, pasportuoti ir pasivaržyti. Marijampolės krašto žmonių su negalia sporto klubas Siekis ir Marijampolės savivaldybės pirmos grupės neįgaliųjų draugija šiemet ir vėl pakvietė į jau daugiau nei 20 metus organizuojamą sporto šventą Olimpinė mylė. Tradicinės varžybos šiemet sutraukė apie 90 neįgaliųjų sportininkų iš įvairių Lietuvos miestų. Turime taip pat organizacijų iš Marijampolės, tai yra pirmos grupės negalių draugė, jaunuolių padalinys, negalių siekio klubas ir kitos organizacijos. Na, o taip pat turime svečių ir iš kitų miestų, tai Kalvarija, Vilkaviškis, Trakai, Kaunas. Situacija yra tokia, kad kai kurie tikrai matome šiek tiek sąstingiau pas kai kuriuos, ne visi nori taip aktyviai sportuoti, kaip tarkim prieš pandemijos metą, bet džiaugiamės, nes atsiranda kaip tik naujų žmonių, kurie su mielu noru atvyksta net ir iš tolimesnės vietos tam, kad dalyvautų varžybose ir kiek bekviečiam ar kiek mes vykstam pas juos, tikrai visi aktyviai dalyvauja. Tai manau, kad aktyvumas jis išlieka tas pats, tik tiek, kad na, vieni galbūt šiek tiek aptinksta, o kiti kaip tik aktyvesnės pasidaro. Tai, kad per ne vieną dešimtmetį susidomėjimas šią sporto šventę niekur nedingo, rodo, kad žmonėms tokios sporto šventės reikia. Labai smagu, kad čia ta tradicija susiformavus ir Marijampolė draugauja ir su kitais miestais. Tai labai šaunu ir noriu su to jau palinkėti ateityje, tai minėkite sportą, būkite laimingi ir pirmin. Visi susirinkusieji ir svečiai varžybas pradėjo įveikdami tradicinę olimpinę mylę. Vėliau komandos ir pavieniai sportininkai varžėsi bočios, disgolfo, vežimėlių slalomo, smiginio, krepšinio, šaškių ir kitose rungtyse.
siekiam išlaikyti pakolkas tradicijas. Tikrai turi dalyviai iš ko pasirinkti. Yra daugiau nei 12 rungčių šiandien. Tikrai nuo taiklumo komandinių rungčių ir šaškiais, kad, na, protinės, taip sakykime, žaidimas. Tai tikrai yra daug pasirinkimų. Dalis dalyvių tikrai jau žino net ką, galbūt ateina ir šiek tiek pasitreniravę. Nauji svečiai, na, jie išbando pirmą kartą ir dalyvauja. O dalyvauti smagu ne vien tik dėl pasivaržymo taurių ar medalių. Sportas visada atneša ir bendravimo džiaugsmą, ko žmonėms reikia ne mažiau. Esmė tai yra pats bendruomeniškumas. Pačių negaliųjų bendravimas tarpusavyje, buvimas kartu, dalinimasis savo, na, mintimis, idėjomis, pasibuvimas kartu. Tai būtent tai ir matome, kad ir miestai skirtingai atvyksta, bet jie iš karto dar net nespėjo užsiregistruoti į varžybas, jau pradeda bendrauti vieni su kitais, klausia, kaip jiems sekasi, kaip praėjusios varžybos buvo. Tai ir yra esminis dalykas, kad jie kartu, kad daro, stengiasi, na, po to jau ir sportinis azartas įsiveda ir ten būna visko. Sportinis azartas į pirmąsias gretas šį kart išvedė marijampoliečius. Komandinėje įskaitoje daugiausiai prizinių vietų varžybose iškovojo ir geriausiais šių metų sportininkais tapo Marijampolės pirmos grupės neįgaliųjų draugija. Antrą vietą užėmė Marijampolės krašto žmonių su negale sporto klubas Siekis. Tretieji – Kauno Santakos neįgaliųjų klubas. Štai tiek informacijos šiandien. Dėkoju žiūrėjusiems. Iki rytojaus.